iškviesta, jau iškviesta. Per valytuvų ten pro apačią galėtų. Pro buferio apačią galėtų purgį. Atvažiuoja. Išsitri gaitrinė. Tai žinai, be mašina, tai žinai, visai kas kita. Normaliai. Ar tu įsivaizduoji tas žmogus, kuris ateis pasiimt savo mašiną? Tai čia jau buvo tas žmogus, man atrodo. Da, dega, dega, da. Ten baisa. Nu, dabar jau biškį gal apapiau, nes gali sprogimas. Biškį pasigraba. Biškį pasigraba. Ha, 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 ha.